su šypsena aš visą laiką net ir kai pralaimėm. Geras rungtynės, pirmiausia, tai norim šito pergalę dedikuoti mūsų šeimos nariam ir mūsų fanam, nors jų dar nėra daug, bet mes tikimės, kad juos bildinsim ir jų visą ateis ir daugiau, bet mes juos turim prisitraukti su pergalę. Ir kitas dalykas, labai džiaugiuosi, kad pavyko nugalėti pernai metų trenerį, tai man asmeniškai irgi labai, labai fainai ir pozityviai. O daugiau kas dėl žaidimo, tai polimas neblogai, šiandieną jau važiuojam ir su polimu, gynyboj gal kažkiek dar buvo klaidelių, dar ne visą laiką išpildo, ką aš tikrai noriu padaryti, bet dedam žingsnius į priekį ir tikiuosi, kad bildysim toliau. Atkakli pirma rungtynių pusė, pačioje pabaigoje Jonavai pavyko ten sumažinti savo atsilikimą, bet labai solidžiai startavot po ilgosios pertraukos, kokios to priežastis buvo? Sakiau savo komandai, kad žaidžiam prieš varžovus, kurie turi didelę patirtį ir kurie turi tokius žaidėjus, kurie niekada nepasiduoda. Ir kad tai bus sunku ir viskas turi prasidėti nuo gynybos, nuo geros aktyvios gynybos ir sakiau, kad neperskubėtume, bet žaistume greitai. Tai manau, kad tai ir pavyko padaryti. Jūsas Furmanavičius sužaidė rezultatyviausią savo šio sezono rungtynės, kaip jo pasirodymą vertina šiandieną? Šio pasirodymo vertinu labai gerai ir visus tos pasirodymus iki šių rungtynių ir labai džiaugiuosi dėl Justo, jis yra labai stipri mano atrama, labai geras kapitonas ir man labai džiugu, kad jisai turėjo puikius skaičius ir plius prie tų skaičių dar ir pergalį iškovojom. Dabar laukia dvikova su Neptūnu, tai yra Karaliaus Mindaugo turėja, ten jau aišku, kad į kitą etapą nežengsite, tai kokie tikslai toms rungtynėms, ką norėsit pasidaryti? Tai pagrindinis tikslas, tai visą laiką mums visiek išlieka pergalė, nesvarbu, kad ir jau viskas yra baigta dėl taurės kovos, bet mes kovosim dėl pergalės, nes mes turime ugdyti savo mentalitetą ir be abejo bandysim išnaudoti daugiau tuos, kurie žaidė mažiau, suteikti jiems šansą, kad jie parodytų savo vertę, nes jie yra tikrai to nusipelnę ir aš labai tikiuosi, kad tai bus geras rungtynės jiems. Nu ką, rungtynės pralaimėtos, rungtynės šaunuoliai garžtai iš karto, galiu pasakyti, matėsi visų rungtynių metų, kad jie tikrai už mus norėjo daugiau laimėti. Jautėsi ir aš manau, to jie laimėjo. Susitvarkėm su jų dideliu realiai, viską atidirbom, gerai padarėm, bet matėm, kur pas mumi bėdos iškilo, žinot, ir sakau, reikia, norint laimėti, kad sužaistų, kaip sakant, bent 5-6 žaidėjai, kurie šiandien, nu, mes savo sprendimais, gal ir taškų, ten kažkas pelnė daugiau, mažiau, nu, bet realiai aš pasakysiu, nu, baisiai mažai. Sakau, pralaimėjom tai 6 taškai, bet mes baisiai žaidėm, nu, negalima taip žaisti. Mažiukai, ką norėjau, tą darė. Mes per 15 minučių mūsų didelį gavo 8 pražangą. Nu, tai yra absurdas, tai gerai, čia mes paskui jau automatiškai buvom tokie atsargūs viską, bet mes kaip tapom atsargūs, mes geriau žaidėm tie dideli. Tai aš sakau, nu, aišku, labai, kaip sakant, norėjusi, kaip sakant, pasimtą pergalę, bet žinot, galima pasiteisinti, čia aišku nepasiteisimas. Ir jie žaidžia, ten rotacija ta nėra didelė, bet aš irgi jaučiu, kad pas mumi komando irgi tas yra nuovargis. Žinot, žaidžia skaitikit 7 žaidėjai, galima sakyti. Aš manau, kiekvienoj komandoje, kur žaidžia, jeigu tai paėmus, dabar šiandien, žiūrėkit, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vat, garždai skaitikit žaidė 6,5. Tai aš vat sakau, mes stengiamės pasiteisinti, kad mes 7-iese, pavargom, jie tą patį turėjo 3 dienas rungtynės. Aišku, gal mes pratesimą, bet mes turėjom vieną dieną daugiau. Mes teisinamės, kad pavargom, jie irgi pavargė. Bet sakau, šitam dalykai yra labai noras. Mes čia užpraeitą savaitę žaidėm, ar prieš 2 savaitės ten, žaidėm su Kipru ir matosi, kai komanda pradeda pradžią, kad labai sunku juos išjudyti. Tai įsivaizduokit, aš sakau, nuo pat pradžios, kaip sakant, buvo visą laiką, turėjau žaidėjom pretenzijų. Nuo pat pradžios. Taip, gal, žinot, mes ten irgi galėjom gal ir treneriai kažką tai kitaip padaryti, bet visumoj tie dalykai su dideliu mes susitvarkėm, mes pataikėm. Visas dalykas, viskas vyko labai paprastai. Paima pirmas numeris ir įsibėgėjęs pramuša mūsų mažiukai niekur nespėja. Nu,
paskui antrą pusę jau mes radom tų vaistelių tokių, bet nu, atsirado ir aišku, žinot, nu, prie tokių rungtynių, suprantat, reikia, aišku, ir jie nepataikė labai gerai, bet mūsų, nu, irgi va, 29%, sakau, nu, aš visą ką sakau, norint laimėti reikia bent 30, mes, tai kad 1%, bet labai, kaip sakant, abidna, galima buvo prasimta taškelį, bet aš tikrai nenuvertinu Gargždų, jie tikrai stengiasi ir jie realiai puolime, tai jie dar pavargdo gal net daugiau, nes vienas prieš vieną daug žaidė, viską, nu, tai sakau, tikrai su pergalė, šaunuoliai, viskas gerai. Kalbėjote apie nuovargį, bet na, tvarkaraštis ir toliau intensyvus, netrukus laukia išvyka į Larnaką, kaip galbūt pasiruošt, ar nu, kokie keliai dabar į tas rungtynės? Na, kaip jūs įsivaizduojat, va, paklausėt ir galit patys atsakyti, pasiruošt. Turim 8 žmonės. Sunku. Žaist rungtynėse pilnavertiškai negali. Ir treniruotėse, nes 4-4. Ir aš manau, žinot, ir sakau, čia va tuose dalykuose pylos duodi žaidėjom, bet kai pasižiūri, nu, mes visi suprantam, kad mums reikia papildymų. Bet mes to papildymų kaip tokio ir nerandam kažkaip tinkamų ar kažką, ir mes vargsam. Ir aš manau, per tuos vargus mes savo kenkiam. Ir sakau, reikia, kad mes žaistum gerai, reikia mum gerai sužaist. O tada atrodo, sakau, mūsų ir Marelija atrodo, ir Tauras 14, 13 taškų, taip žinot, viskas kaip pagal tą statistiką, bet kai vertini visą tą žaidimą, žinot, nu, tai mane tikrai netenkino. Netgi, kaip sakant, tie taškai netenkino. Jeigu žmogus sumeta 20 taškų, bet jeigu jis gynyboje padarė ten 10 klaidų, tai kas tie 20 taškų? Tai sakau, mes šiandien realiai galima buvo, nu, daugeliui, jeigu ne visiems nurašyti tuos taškus, kurie pelnė ir kiek padarė mes gynyboje klaidų. Tai, nu, kažką bandysim daryti, palisėti, rytoj skrendam, irgi svarbus mačas, bet aš tikrai kai kurių žaidėjų matau, galima pasakyt, matau, kaip, kur reikia vieną žingsnį padėti, ir, bet aš tai sakau, tik tai tas noras laimėti tikrai šiandien buvo didesnis pas Gargždus. Tikrai, aš nežinau, iš šono geriau buvo matyti, bet manau, net aš kai kuriais momentais mačiau, ant kiek jie te lipa, ant kiek užvedinėja vieni kitus, mes tokį buvom, kai kurie žaidėjai, biški tokį sakau. Turim problemų, kaip ir visi turim problemų, stengiamės jas kažkaip tai įspręsti.